Sveiki, aš Agnė Kulitaitė, o čia karštas pasimatymų šou Pasakyk man taip. Čia Palanga ir čia galima užmėgsti greitą ir itin karštą pažintį. Du žmonės turės vos kelias minutės vienas kitą pažinti ir nors jie vienas kito ir nematys, turės galimybę užduoti pačius intimiausius, įdomiausius klausimus apie vienas kitą. Sveiki visi, mano vardas Ieva Carter, aš atvykau iš Londono tam, kad suraščiau savo meilę čia Lietuvoje. Man yra 26 metai. Visi sako, kaip tu tokia graži mergina ir 5 metai vieniša. Ir aš tiesiog pakėliau savo standartus aukščiau ir man dabar vaikinai, nu tiesiog nežinau, man labai yra sunku dabar įsirinkti vaikiną. Aš esu žurnalistė, aktorė, talentų agentė, promo modelis bei žvaigždė. Sveiki, mano vardas Audrius, aš esu iš Kauno, man yra 28 metai, esu renginių vedėjas, taipogi turiu internetinę tinklalaidę, mane galite pamatyti YouTube kanale Interaktyvi Media. Dažniausiai prieinu ir prie vaikinų, ir prie merginų, skirtumo nėra, man patinka žmonės, man patinka bendravimas. Klausiu, oi, apie viską, kartais apie antrą galą, kartais apie orą, bites. Močiutė sakė, jeigu grįšiu su antra pusė, tai iškeps mums bandelį. Studijoje jaučiu jaudulio kvapą, nes vėl du dalyviai sėdi atskirti širmos ir laukia, kada galės susipažinti. Labukas. Labas. Kuo vardu? Ieva, koks tavo vardas? Ieva, Audrius. Audrius? Malonu, Ieva. Audrius, malonu. Iš kur esi? Aš esu iš Londono, tu? Iš Londono, o, you speak London. Ką Londone veiki? O iš kokio tu miesto Lietuvoj? Aš iš Kauno. Iš karto, kaip jis pradėjo kalbėti, aš kaip pati esu gyvenus Kaune, aš pažįstu tam tikro žmonės, kurie yra iš Kauno ir turi tą tokį, nežinau, bendravimą. Ir man tiesiog jautėsi jo tas toks bendravimas. O kodėl taip paklausi, galvoji, kad pažįsti iš balso? Nežinau, taip iš karto, kaip susipažinom, taip iš karto jautėsi, kad kažkoks kavenskas. Taip, žinai, kažkoks kavenskas, taip atsikvėpė net. Prašyčiau, kažkoks kavenskas, aš tiesiog, aš žinau. O taip, kiek to metų? Man, taip iš karto nuo metų. Ne, 20, tai man. 28, o tau? Man, šiaip negražu klausti moterų, kiek joms ne, metų. Ne, nu tu jau paklausi manęs, tai klausiu tavęs. Aš to nesakysiu. Nesakysi? Ne. Spėjai kokį 3-2. Tu čia rimtai bandė, manęs nematydamas, bandė mane įžeisti ir sakyti, kad man 32 metai. Nu, ta prasme, žmogus, nežinantis pats, ko nori, ir nori turėti moterį, kurią galėtų laikyti po padu. Pradžioj buvau tikrai gerai nusiteikęs, buvau šiandien, ta prasme, gera nuotaika, atsikėliau, papusryčiavau, atvažiavau, galvoju, sutiksiu, galbūt sutiksiu tą vienintelę šiandien, bet po pirmų klausimų užduotų, nu, aš buvau šokiruotas ir tas bendravimas ėjo, wow, nu, ta prasme, aš taip su merginom nebendrauju, bet, nu, čia buvau pats tikrai spaustas į kampą ir priverstas, wow, ta prasme, mama, sorry, nepyk. Kaip tu atrodai? Ką tu gyvenime veiki? Kaip tu atrodai? Ką tu gyvenime veiki? Aš gyvenu. Kur tu gyveni? Ką tu veiki gyvenime? Kuo tu užsijami? Ką tu dirbi? Kaip tu atrodai? Kokie tavo, ar tu turi gyvenime tikslų? Oi, labai daug tikslų turiu ir judu, link jų vienus pasiekiu, išsikeliu naujus, judu toliau. Tai pavyzdžiui, pasakyk nors vieną savo tikslą. O tu į klausimus atsakinėji ar nelabai? Ta prasme, kas čia ką tik buvo, visiškai, wow, coming from London, su tokia banga atvažiavo į pasimatymų šou. Aš tokiam pasimatymė tragiškam gyvenime nesu buvęs, kai moteris atsakinėja į klausimais ir po to sako, kad vyras jas spaudžia į kampą. Kom tu užsiemi? Aš esu promo modelis, aktorė, žurnalistė, talentų agentė. O pati save laikai talentų? Tu čia mane bandai įžeisti.
Ne, o tu? Ta prasme, tu man tokius dalykus sakai, tu čia bandai save laikyti talentu, o ta prasme, o kas tu esi? Bandau laikyti, sakau, ar tu save laikai talentu? O ko tu laikai save? Aš žmogum, laimingu žmogum, o tu esi laiminga? O kaip tau atrodo? Nelabai. Nelabai, nu, nežinau. Čia tas toks streso juokas, ar kaip čia pasakysiu? Kiek tu laiko vienišas? Ganėtinai ilgai. Kiek tas ilgai? Keletą metų. O tu? Aš 5 metai vieniša. Bet man keista, kad jinai 5 metus yra vieniša. Ta prasme, vyrai, bėkit į šoną. Jeigu tu kaip vyras jautiesi nepilnavertis, tau nereikia to išsilieti ant moters, kuri žino savo vertę. Kodėl atvykai į šį pasimatymų šou? Aš noriu susirasti meilę. Ar tikrai? Taip, kas aš noriu yra? Susirasti gyvenimo meilę, aš noriu būti laiminga. Kas tau yra meilė? Man yra meilė, kai žmogus tave supranta, iš tavęs neįsidirbinėja, tavęs neprovokuoja, neįžeidinėja. Bet žiūrėk, Jeva, mes taip aštriai pradėjom, gal biškį nuleidžiam garą ir gražiai pasišnekam. Aš visą laiką su tavim gražiai kalbėjau, čia tu, kuris su manim negražiai kalbėjai. Matai, aš labai žmonės pažįstu ir tavo balso tonas leidžia man suprasti. Aš galiu pasakyti, kad čia yra Kavensko bazaras. Nežinau, gal jo toks stilius yra, gal ne visi taip Kaune bendrauja. Nežinau, nenoriu dabar čia to Kauno per daug prastumti, nes paskui ant galo gaušia, užsipūs mane kauniečiai, sakys, čia aš mūsų, ar grinai, nu? Kavensko bazaras, sorry. Čia grinai Kavensko bazaras, panetkės tas į Kauną gali vežtis. Panetkės, sorry, mes ne rajone dabar. Kai tu su manim bendrauji, tai panetkės prašau paliktas Kaune. O jetau, to tai su tavim tai bendraudo kažkas, kad tu čia kažkokią nuoskaudą jauti kauniečiai. Oi, jaučiu kylančią dramą, gal norit biškėlį apsiraminti ir vienas kitą pamatyti? Nežinau, aš gal norėčiau visai pamatyti, bet labai jaučiasi arogantiškas žmogus su šitos širmos. Man lygiai tas pats. Realiai aš net nenorėjau, kad ta širma pakiltų ir svarščiau išeiti iš visų išlaidos, nes to prasme, nu, čia kosmosas visiškas. Labas. Aš net nesitikėjau, kad tu taip atrodysi. Audrius. Sveikas, Audriu, visai netrodai taip, kaip kalbėjai. O kaip aš atrodau? Aš įsivaizdavau tą tokią Kavenską, kur Kaune su treningais, toks, žinai, visas. Labukas, mergytė, ką tu? Aš visai kitokia buvau išvaizdą susidarius, aukštas, nestambus, gražesnis, nu šiaip jisai gražus vyras. Visai žinok, aš nesu toks ir mūsų tas pokalbis jisai ganėtinai aštriai prasidėjo, sakyčiau, ne? Ir wow, kaip mes ten nukrypom, tai čia turbūt įtampa prie to širmos, tu jautėja? Aš nežinau, tu kažkaip atrodo, kad mane užsipuoliai. Man lygiai tas pats iš tavo pusės, tai aš manau, mes tiesiog vienas kitą klaidingai supratome. Prieš pasakant taip arba ne, mūsų dalyviai savo pasimatymą prates prie Utenos Radler nealkoholinio stalelio. Paliekam tą galytampą. Jos nereikia, mes galim gražiai su vienas kitu bendrauti, nes nu, tiek aš, tiek tu ganėtinai arogantiški pasirodėm, aš tai pripažįstu. Ir nu, manau, kad tas pokalbis neturėtų tą pusę eit, kur mes čia ėjom. Tai gal už tai ir susitauškime, kad tu šitą pažinti... Už pamokas. Už pamokas, kad mokintumėmės. Tai o ką tu šiaip gyvenime veiki, toks pasipuošęs čia visas, su kostiumu? Dirbu su renginiais. Dirbi su renginiais. Vedu renginius. Jau. Vedi renginius? Taip. O tau patinka babkės? O, wow. Jis net netrodo tokia patraukli, kaip jinai įsivaizduoja. Tie dolerio auskariukai, kas čia, mane reikėjo gal pydis ant stalo dėti ir tada gal būtų tas pokalbis važiavęs kita linkme. Ką aš noriu, tą aš deduosiu, kaip aš noriu, taip aš renguosi. Aš nežinau, aš žiūriu tave ir tu man patinki, bet atrodo, kad tu toks žmogus, kuris mane į kampą visą laiką suspaustų. Tad tu mane laikytum uždarytą, nepaleistum, niekur tu neįsi, draugių neturėsi, namuose sėdėsi, man valgį darysi. Mes man papasakos už tau. Aš esu toks žmogus, kad aš kaip ir minėjau, aš esu laimingas, tai aš iešku kito antro laimingo žmogaus, kur tiesiog galima būtų gyventi, džiaugtis gyvenimu, tobulėti poroje. Man toksiškų santykių nereikia, aš čia tikrai ne to atėjau. O pats, kokia tavo buvo ilgiausi santykiai, kiek laiko? Keletą metų. Ir dėl ko tu išsiskyrėjai?
Tiesiog užaugom, išsiskyrė keliai. Tai tu turbūt ją išdavinėjai? Ne, aš niekad nesu išdavęs. Buvai neištikimas? Ne, aš esu augintas džentelmenų. Ir aš tikrai niekada neišduočiau moters, nes to, ta prasme, pats to nesitikiu. Ir ta prasme, labai nenorėčiau iš kitos pusės tokio varianto. Kad tau taip atsitiktų, kad tave išduotų. Būtent dėl to aš neleidžiu kitiems. O tu buvai kada nors išduotas? Ne, o tu? Taip. Labai daug kartų buvo išduota. Tai čia Londone vyrai tokie keulės. Aš manau, kad čia Londone tikriausiai visi vyrai keulės. Lietuvoje turbūt tokių nėra. O kodėl tu negrįžti į Lietuvą? Tai va, aš vis galvoju grįžti į Lietuvą, bet aš nežinau, dėl ko man dabar čia grįžti. Dėl tavęs? Ne, aš tau to taip nesakau. Ir tai galbūt nebūtų protingas sprendimas, tai būtų labai kiek skubota. Gal tu nori atvykti į Londoną pas mane? Oi ne, man nepatinka tie dviaukščiai autobusai raudoni ir tas labai didelis laikrodis. Man. Tai nesikraustytum? Ne, nei už ką. Aš pats gyvenau, aš baigiau vidurinę, studijau Norvegijoje. Man tai emigracija nepaliko labai didelio įspūdžio, aš myliu Lietuvą. Tai va, o tu čia ilgam grįžus? Ne, dėl tavęs tik tai grįžau. Tik dėl tavęs. Tu čia savo aktorinį dabar įjungis tik dėl manęs. Ne, baigtų, ar aš galėčiau. Sarkazmų tokiu sausu. Sausu sarkazmų? Aha. Sausu. Kodėl tu pats kaip sausainis. Oje, tau tai įsipilk pieno ir suvalgė. Aš turbūt, man atrodo, išgersiu šitą greičiau. Įsipilk pieno ir suvalgė. Gyvenime ir santykiuose visada turi būti kompromisas. Kartais nusileidžia vaikinas, kartais nusileidžia mergina, mes balansuojam per gyvenimą. Tada santykiai gali būti pilnaverčiai ir laimingi. O čia šitame aš mėginau momentais taip, aš stengiausi imti viršų, nes nenorėjau tiesiog būti sutriptas tos Londono bangos. Bet kitais momentais aš tiesiog pamačiau, kad aš negaliu, aš pabandžiau nusileisti, pamačiau, kad nepavyko, okei, aš supratau, į kurią mes pusę einam ir viskas, tada tas pokalbis ėjo tik tai žemyn. Aš kaip suprantu, jisai netėjo čia ieškoti meilės, jis atėjo čia pasirodyti per televizorių, pasirodyti, kas jisai yra, nes jisai yra renginių vedėjas ir jam reikia šito žinomumo. Tai jis dėl to čia tik ir atėjo. Ir su manimi, kaip jisai sako, aš toksiška, aš nepagarbiai ilgiausi, aš esu sarkastiška, aš turiu humorą, aš esu juokinga, graži, protinga. Ir jis, sakydamas man tokius dalykus, jis pats apie save tai pasisakė. Sakyčiau, įneškim į šį pokalbį aštresnių prieskonių, bet man atrodo, čia jų pakankamai užtenka. Tai gal imkime ir pasaldinkime šiek tiek šito stalo. Su mūsų remėjo fantazijos.lt staigmena. Dabar duosiu tau audrių maišelį, jame ištrauksi vieną daiktą, tai yra kortų kaladę. Ir aš norėčiau, kad duotum išsitraukti tris kortas Jėvai, tada Jėva duotų ištraukti tau tris kortas. Ir iš tų trijų kortų turite pasirinkti vieną, kuri geriausiai jūs atspindi. Sėkmės ir saldumo šiek tiek. Ačiū. Žiūrėk, darysim taip, jaučiu, man tiek. Tai, o kodėl aš dabar negaliu iš tos darintis kaladės? Okei, taip ir galvojau, kad... Ne, ta prasme, aš noriu iš visos šitos kaladės, o ne, kad dabar šitą gali rinktis, o iš tos ne. Okei, sumaišysiu visas jums leidus. Ačiū. Prašau, kiek kortų reikia rinktis? Tris. Pas tave atmintis tavo labai trumpa žiūriu. Tai matai, daug gyvenime visko vyksta, tai nespėjau. Dabar aš jau galiu pažiūrėti. Nereikšmingų dalykų. Kaip aš turiu iš trejų įsirinkti. Matai, kaip tu mėgsti kontroliuoti, nežinai, ir aš turiu tau visą... Aš grinai... Ačiū, mama. Aš grinai tave turiu tau viską parodyti. Dabar duok man išsirinkti. Prašau, rinkis. Ok, aš tai ieškosiu džokerio. Gerai, dabar įsirinkti reikia po vieną kortą. Čia galėtum dar tokį karą greitai iš trijų kortų sumesti. Gerai, renkamės po vieną kortą. O dieve. Na nežinau, aš turbūt renkuosi šitą. Žiauriai gera. Žiauriai. Tu taip ilgai viską renkiesi gyvenime. Aš žiūriu į paveikslėlius, man jie žiauriai patinka. Tai ta prasme, plemą visas tris imčiau. Vyčiu taip, taip. Jo, šitai. Tu nori paėti gal pirmas? Tai mes iš karto abu verčiam vienu momentu. Nu gerai. Su liktrim. Vienas... Tai bet kodėl aš tavo turėtų jas klausyt? Tai tu ką tik sutikai, komu man? Nu gerai, davai, davai. Kodėl tai viskas turi taip komplikuota būti? Vienas, du, trys.
What? Mano tai geras, o kas tavo? O dieve, kas čia per nesąmonę tavo? Wow, tu man iš karto taip džedžini. O dieve, pažiūrėk, mano koks geras, o tavo koks kažkokia nesąmonė. Ko mes čia dabar matuojame? O dieve, nu, aš neįsivaizduoju, kaip nepatogiai atrodo. Nepatogiai? Čia tu specialiai tai padarai. Ne, čia karalius. Kad išpažiūrėtų mano reakciją. Čia tiesiog yra karalius. O aš tūzas. Tu tūzas ar tavo korta tūzas? Aš tūzas. Tu tūzas. Londono tūzas. Galima sakyti ir taip. Wow. Specialiai jisai ištraukė tą kortą, kad mane paerzint. Kaip suprantu, jo visi klausimai buvo specialiai mane išprovokuoti. Man iš karto pradėjo jas lygint, kur ten tik tai kortos buvo. Nu čia, wow, ta prasme, tai kaip su tokiu žmogu mait per gyvenimą? Kaip fake šypsant. Stop, fake šypsant, čia mano rimta šypsant, ne fake, aš ne fake. Aš ne fake. Dollar bills. Aš pasakysiu jums iš savo patirties. Kartais, kai tarp dviejų žmonių būna didelė drama, gyvenimas už tai dovanoja geriausią seksą. Bet nebevartykim mano praeities gyvenimo lapų. Noriu jums pranešti, kad šitas pasimatymas eina į pabaigą ir dabar turėsit priimti sprendimą. Gerai pagalvokit ir kartu su manim tuoj pasakysit laidos pavadinimą ir savo atsakymą. Giliai įkvėpiam ir pasakyk man ne. Taip. Šitą nesitikėjau visiškai. Kodėl? Nu, ar jūs girdėjote, kaip bendrauja mergina, ta prasme, girdėjau, visiškai bet... neišauklėta, nežinau, kas ten Londone vyksta, bet Lietuvoje taip dalykai nesidaro. Audrius man pasakė ne ir tai manęs visiškai neįskaudino, nes jis net nebuvo mano skonio žmogus. Jo išvaizda visiškai man nepatiko, jo charakteris, jo bendravimas, niekas man nepatiko. Bet dėl ko aš pasakiau taip, nes aš tiesiog norėjau duoti žmogui šansą, norėjau, būdama čia Lietuvoje vien dėl to, kad grįžau, galvojau, gal galime nueiti pasimatymą, gal šiaip jisai va renginių vedėjas, galvojau, gal kažką galėtume kartu bendro padaryti karjeroj, nebūtinai, kad turėti santykius tarpusavyje. Tu ganėtinai toksiškai bendrauji, man labai, dėl mane tas labai nuliūdino ir tu net ir kortą, kuri tokia ganėtinai smagia, pasirinkau kortą, kažkokią netradicinę, tu parodėjai, kad tu iš karto pradėjai žemint, nors tu paminėjai, kad aš tave žeminu visą pokalbio metu, taip nebuvo, dėja, aš tave gerbiu kaip moterį, aš gerbiu visas moteris ir šitas pokalbis tikrai nuėjo labai, labai deep, wow, ta prasme, šitą emociją nežinau, kur mes padėsim šiandien. Man atrodo, tu mano sarkazmo nesupratai. Ir jie va 5 metus nevaikščiai deitus. Ir aš 5 metus nebuvau pasimatyme. Turėkim kantrybės. Matėsi, aš šitą... Negi kūdikį iškart liepiam vaikščiot. Bet žiūrėkit, klausimus, kai aš uždavinėjau, tu man net neatsakė, aš nežinau, nei kiek tau metų, nei, ta prasme, nei kuom tu iš tiesų ten užsiemi, ta prasme... Man atrodo, tau tiesiog nepatiko tai, kad aš tau, nežinau, kad aš esu stipri moteris. Sakykim, kad man nepatiko tavo auskarai. Ai, mano auskarai. Nu gerai, supratau. Na ką, mili žiūrovai, kaip šiandien supratot, kartais net mažiausias detalės gali užkirsti kelią su potencialiu žmogum eiti į ateitį. Čia tie auskarai darželį, tokius auskarus galėtum nešiuoti, bet jeigu tu, ta prasme, taip reiški tos pinigo ženklą, tu ant savo ausies nešioji, tai prie jos širdies, nežinau, turbūt euro ženklas ištatūruotas yra. Palinkėčiau jam nustoti aiškinti moterims, kaip ką daryti, neklausti jų provokuojančių klausimų ir tiesiog visko ko geriausio, sėkmės meilėje, sėkmės darbuose, sėkmės sveikatoje. Tuo susipažinsime su dar viena pora, kurie per kelias minutes turės nuspręsti, ar jie tinka vienas kitam. Esu lygiai, man 23 metai, atvykau iš Šilalės. Vaikinas gali būti pavydus, bet ne per daug. Variantų yra tikrai daug, kurie nori bendrauti, susitikti, rašo, skambina, bet atsirenku. Ir tiesiog tokia laikas toka, tai sakau, išbandysiu laimę čia. Prisėsti. Sveiki, aš esu Eimantas, man yra 20 metų, esu iš Kauno. Jeigu moteris ženklas yra skorpionas, tai mums iš karto yra ne pakeliui.
Jeigu išėjo man mergina pasakys ne, tuomet aš nenusiminsiu, bet žinau, kad taip nebus ir tikrai man pasakys taip. Aš esu vyras, kuris labai savim pasitiki ir žinau, ką aš galiu. Su džiugiasi noriu pranešti, kad ant mūsų kėdžių dar du nauji dalyviai. Tuoj pamatysim, kaip jiems seksis. Labas. Labas. Koks tavo vardas? Eligija, tavo. Eimantas. Kiek tau metų? 20 tau. 23. 23. Man kaip tik patinka vyresnė, žinok. Na, smagu. O ką veiki gyvenime? Studijuoju aktorinį. O tai tau čia labai gera profesija. Aš tai taip pat studentė pirmo kurso. Studijuoju socialinį darbą. Iš kokio miesto esi? Šilalės. Šilalės. O tu? Aš iš Kauno. Iš toliau negu aš. Bet atstumas nekliūtis. Koks tavo zodiakas? Žuvis. Tavo? Žuvis? Mergelė. Iš tikrųjų, iš karto vas tik išgirdus tą akcentą, man pasidarė nejauk. O turi įtako zodiako ženklas? Biški turi man. O tai ką manai apie žuvų zodiako ženklo atstovės? Viskas liuks. Sportuoji ką nors? Kaip čia pasakius, dabar nelabai to laiko užtenka sportui. Ir dirbu šiuo metu. Nepabrėžiau, taip pat studijuoju, tai nelabai to laiko ir yra sportui. Ką studijuoji? Sakiau jau, kad socialinį darbą. O ką dirbi? Na, darbo gal nelabai norėčiau atskleisti, bet dirbu Gargžduose. Keliauju. Eligija dirba ir mokosi, tai aš vertinu kaip labai gerą bruožą. Aš tai įsivaizduoju aukštą, liekto, nes kadangi paklausi manęs, ar sportuoju. Galbūt plaukai šviesūs, žalius arba mėlynos akys. O kaip tu mane įsivaizduoji? Na, aš įsivaizduoju tave, šviesių plaukų, sakyčiau. Gal koks ūgis, tarkim, 1,73 m. O kūno sudėjimas? Nemanau, kad daug sveri. Sakyčiau, gal 63. Na, tokia vidutiniokė su. Nepamatysi. Nesustambi, nepergyvę. Aš kažkaip jaučiu, kad smalsumas tiesiog virduliuoja jumyse. Neslėpsiu, man irgi smalsu. Kaip reaguosit, kai vienas kitą pamatysit. Tai klausimas toks būtų. Ar norit? Tai žinoma. Gerai, galima. Kol kas tik vieną tai buvo užgirdus. Taigi, širma. Galima tarti. Išvysit vieną. Su gėlytėm. Pati akimirka tokia buvo man, kaip čia pasakyti, tokia gal įtampos kupina, kada atidengė jo batus, pamačiau aprangą iki pusės kažkaip, paskui gėlės kažkaip man buvo nesuderinama. Prieš pasakant taip ar ne, dalyviai savo pasimatymą prates prie Utenos ralio ir nealkoholinio stalelio. Na, kadangi sakei dirbi barmenu, tai papils tik man į taurę. Tylos minutė. O kiek panelių turėjęs rimtų santykių? Tai per eterį pasakot. Nu, jaunas žmogus, ką žinau. Matėsi jau tas akcentas, kad yra toks ne mano skonė. Tarkim, toksai akcentas tiesiog labiau aš esu iš miesto toksai. Ir pas mane yra toks normalus akcentas, kaip bendrauju su žmogum. Ar visuomet toks nedrasus esi? Trūksta žodžių. Nežinau, ką pasakyti. Aš tau patikau ar nepatikau? Nepatikai. Kodėl? Kitoks mano skonis. O koks tavo skonis?
Net jėkis nežiūriu. Į kamerą labiau žiūriu. Labai daug klausimų buvo uždavusi jam, bet jis nelabai tokiais atsakyti, labai uždaras pasirodė tylus man. Tai visiškai priešingybė, kaip mano tai. Kažkaip per daug čia man tų tylos minučių, tai norisi kažkaip tą tylą užpildyti ir mūsų remėjas fantazijos.lt tą nori ir padaryti. Užduotis būtų paprasta, tiesiog pasižiūrėti, kas maišelėje ir aptarti tai, ką matote, o gal esate išbandę. O, nori pamatyti. Ar esi tokį išbandžius? Na, tikrai neteko tokių išbandyti. Net nesu tokių nei mačius, nei turėjusi. O tau 23, o tu nesi tokių mačius ir turėjus? Nu, tikrai nesu, aš į santykius rimtai žiūriu, tai ir nebuvo kažkokių išsišokimų lovoje. Išsišokimų? Fainai. Žiūriu, tau labai patiko, kad taip lieti, žiūrinėjai, nagrinėjai. Na ką, mėlėjai, matau, kad tyla vis dar vyksta, bet iš patirties sakau, kad toje tyloje kartais labai daug yra žodžių neišpasakytų ir jūsų pasimatymas baigės. Ir aš to jūsų paklausiu, ar norit išeiti už šios studijos durų ir galbūt jį pratesti, ir galbūt tą tylą vat, imti ir sudrumsti. Taigi dabar susikaupkit, pagalvokit ir po kelių sekundžių aš ištarsiu laidos pavadinimą ir norėsiu, kad jį kartu tartumėt su manim ir pasakytumėt savo sakymą vienas kitam. Susikaupiam ir pasakyk man tai, ne. Ne. O, tai taip ar ne? Ar ne. Tu ne? Ne. Ne, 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 ne. Kodėl ne? Ne mano skonio. Ne tavo, ne tavo mano skonio. Irgi ne. Ne tavo skonio. O Razeris bent jūsų skonio prieš jos tavo. Mm-hmm. Razeris man bent jau patinka, žinokit. Supratau. Mėlėjai mano, poros potencialios nebus. Ir per pasimatymus stenkitės kalbėti daugiau, mažiau tylėti. Neblogas Razeris. Karščiausius pasimatymus remia Seabed, fantazijos.lt, Utenos Radler nealkoholinis, viešbutis Kerpė ir restoranas Barkodas.